ponios ir ponai, vaikinai ir merginos, berniukai ir mergaitės, jūsų laukimas pagaliau pasiekė paskutinę stadiją. Laukti nebėra ko, didžiausias lietuviškas sporto renginys pasiekė savo finišo tiesiąją ir mūsų laukia desertų desertas. Čia stovės, tai kas čia mirksi. Davai. Sveiki, esu Vaidas Leliuga, Lietuvos krepšinio lygos komunikacijos vadovas ir Citadelė KMT metu, finalo ketverto metu esu vienas iš studijos vedėjų. Labą dieną, aš esu Rasa Leimienė, Lietuvos krepšinio lygos generalinė direktorė. Labas, esu Gabrielė Šimelevičiūtė, LKL rinkodaros projektų vadovė, o KMT esu viena iš organizatorių. Pasiruošimas visas finalo ketvertui prasideda prieš gerus pusę metų turbūt. Mes jau rugsėjį, spalį pradedam galvoti apie tai, kaip atrodys kitų metų finalo ketvertas ir jau nuo lapkričio pradžios tada apkraunam savo galvas, kūnus, viską, ką tik tai galim finalo ketverto mintim ir prasideda dienas, bemiegės naktys, pasiruošimas, visas planavimas, repeticijos, testavimaisi, susitikimai, filmavimai ir taip toliau, kad tas finalo ketvertas įvyktų ir jį žiūrovai pamatytų toks, koks jis yra. Nuo pačių mažiausių smulkmenų, tie visi derinimai, kokie bus techniniai sprendimai, pristatymai, halftime'as, kaip viskas atrodys ir tai pradžiai nėra iššūkis galbūt, nes tu tiesiog į naujas idėjas bandai visas sulipdyti kartu su kitų pagalba. Ir vienas iš pagrindinių dalykų tai yra finalo ketverto įvaizdinis klipas, kaip mes pristatom savo renginį televizijos žiūrovam, kaip mes jį anonsuojam, kaip mes jį kviečiam. Tai čia kartu su kūrybos komandomis sėdam, galvojam, sugalvojam 1, 2, 3, 4 idėjas, tada viską nubraukiam, sugalvojam iš naujo, susitariam su krepšininkais, kuriuos filmuosim, tada vieni gali, kiti negali. Tai yra reikalų su visais suderinti, visus atsivežti į vieną vietą, nufilmuoti, įgyvendinti tą idėją, vėliau ją apdirbti ir pateikti tą žiūrovui. Tai dar vienas toks atskiras projektas, bet jis labai svarbus, jį mato daug žmonių ir tai yra mūsų prisistatymas visiems. Dažniausiai jis pasirodo televizijos ekranuose likus maždaug 1,5 mėnesio iki pačio renginio. Tai tokia pirma pažintis su tuo, kas laukia žiūrovo, kuris atvyks į renginį. Bet vėliau iššūkis yra galbūt tą pačią smagiausią pasiruošimo dieną, kai mes turim prieš savaitgalį, tai būna penktadienis, kai visi pradedam važiuoti fūrom, mašinom, visur viską susitalpinam, nuvažiuojam ir ten pradedi statytis areną ir va tenai va būna iššūkių. Klausyk, tai Vaidas sako, kad neturi jis tų vežimėlėm, nieks jam nieko neįdėjo, nieks nesakė. Gerai, davai. Matai, nuvažiavo šitą, sakė, užstrigo visą programinį įrangą ir sakim, nieko negaliu dabar padaryti. Turim vieną tokį klausimą, ar galėtumėt papildomų padaryti pozicijų, ar jau neturėt galimybę? Snaiperio, žodžiu, mūsų ten turėjo užkliuoti vežimėlius, kai tu lipdukų ir neužklijavo. Ai, tie, kur kamulė? Vežimėlė matukų, jo. Nu, kur tu nusitempi, ne? Perklijuoti tiesiog reikia. Tu gerai, tu reikia tada. Ne rytojui, reikia sekmadienį. Tai turim dar vieną dieną. Tai viskas, aš turiu tada greitai matuotis, sakyti tą reikalą, mes turim paleisti. Šiaip daugiausiai iššūkių atsiranda tada, kai kažkas kažką pamiršta, kažkas kažko nepadaro, tai visą laiką būna, nes dirba daug žmonių, skirtingos komandos sujungtas į vieną ir visą laiką atsiranda kažkokių pamiršau, negalėjau, neveikia, neišeina, nesigauna per mažai vietos, per daug vietos ir taip toliau. Tai tas problemas reikia spręsti labai greitai. Prasideda eteris. Kai balkamas skrenda, du šitie ekranai mirksi, ten Šiauliai dega. Kai pradedam komandų pristatymas, tų Šiaulių jau nebėra. Gerai, bet ten yra ryto.
O čia kas tada? Ne, čia yra ten Rytas, o čia Jonava. Tai ten Rytas užsidega, o čia galiu Šiaulius nuimt, galiu bet ką. Tai vat aš ir sakau, žinai. Bet dabar aš sakiau, kad Šiaulius paliekam, nes nu, kamate Šiauliai. Nu, kaip tau, Gabrielė, trako? Per pristatymą, kai mes pristatom vieną komandą Rytą, ryto pusėje dega Rytas. Nu. O Jonavos pusėje dega Šiauliai. Ir, pavyzdžiui, man tos asociacijos tada, kad tarytum turėtų būti Jonava, o ne Šiauliai. Tai bet Jonava čia atsiras, kai jie pradės išbėginėti. Žinau. Tai gerai, tai gal gali Vesta padaryti tiesiog... Tu, ne, gali padaryti tiesiog auksinį, bet kol kas be komandos kažkokį, žinai, su tai rėmų, aš galiu, simple. Va, bet ką iš šitų mirksinčių vaizdų vietoj Šiaulių įmesti. Arba tiesiog KMT logotipą padaryti baltai, ten gali, nežinau. Va, neutralu, niekas niekam neskolingas. Gerai, labai gerai. Ne? Ir tada, o čia KMT dega? Man asmeniškai yra labai faina kiekvienais metais keliauti visi naują areną. Aišku, du kartus jau esu dirbus Vilniuje, tai vat yra, kad pasikartoja man pačiai arena. Bet Šiauliai buvo irgi nauja arena, tai man jau yra iššūkis, nes tu nežinai, nepažįsti koridorių, nesi darius ten renginio, tu nežinai, kaip ten ką spręsti ir apžaisti. Tai ilgai užtrunka. Gal, jeigu su rytoj ryte bus ir tokį dalyką, tu gali susidėti iš ryto, ar ne? Ar čia yra daug? Nu, aš tai galvoju, kad galiu, čia bet, žinai, šiandien būtų geriau jų. Aš irgi norėčiau šiandien viską turėti, nes rytoj ir šiaip gali dar. Ne, nu tai mes tačiau tik šiandien turėsim jūs Klaipėdos gynės prašymą. Mums šiandien reikia dabar visų failų sudėti. O negalim, pavyzdžiui, padaryti taip, kad nu, šitas, pavyzdžiui, normaliai atrodo, ar ne šiaip? Man tai jis labai normaliai. Ir, pavyzdžiui, padaryti, kad ryto yra raudonas, o Jonavos mėnesis. Irgi gali būti. Tai varžybos ir abi, nu, abi vienodos. Taip, tas gali. Bet tada numeris nebegali būti raudonas, numeris turi būti baltas. Galiu baltas, jo. Ar tas jungimas, prisiminiau, kad gavosi tas netempinės pagal, Vesta pagal pikselius darė. Ir kai modulis vieną prasidėjo, nebeišėjo. Nu, buvo ledai netokie. Buvo ledai netokie, kurie neturėjo būti tokie skirtingi, kurie eina aplink aikštelę. Bet čia turbūt tokie, žinai, techniniai dalykai, kurių tu kiti nepastebės. Tai tie iššūkiai yra tik mum organizatoriam, o žmogus žiūrovas ar prie televizijos ekranų žiūrovas, jisai neturi to pamatyti. Prašom, kad jisai dėl pašnikėtų, aš palieku tokį garsą ir tu pasižiūrėk, ar tau nefeedbackinu normaliai. Okay? Čia antras mikrofonas. Čia dabar reikia atskirti, kad tu pasižymėjęs kažkaip, kuris mano. Šitas mano. Atvirkščiai. Ne, nu aš kaip įkvėpiu, tai garsiau tada. Jo, bet tu visą laiką tai pradėjau. Jis ramiau, kad jis ramiau. Sveiki, mediniai mai kažkokie. O du žmonės iš kiekvienos komandos po vieną sakinį. Va, vienintelis tris kartus naudingiausias skambata vienas ketvirto žaidėjas. Tai va, tai yra kai kurių geri, bet poros darbiški trūksta. Nu tai va, ir domėsi, nu tai po du žmonės, tai po prieš sudėti, kai dabar LHL rodom, žinai, tą bendrą planą su Liuku yra pačioj forma. Taip. Nu, tai vietoj to įdėsim po du žaidėjus ir uždėsim tai po titrą, žinai. Gerai. Kiekvienas sakinys yra labai svarbus, nes mūsų partneriai, rėmėjai mums suneša pinigus tam, kad mes galėtume sukurti šventę žiūrovams, tam, kad mes galėtume dovanoti prizinį fondą įsteigti komandoms, bet mes turime gyvendinti labai labai daug eilučių, apie kurias ne visi žino. Tai vat mūsų komanda visas eilutes renginio metu ir stengiasi išpildyti. Tai renginiui mes, kai ruošiamės, tai pradeda ruoštis tikrai nėra kad didelis skaičius žmonių. Bet vėliau jie vis auga ir mus vis kažkas papildo, nes mums reikia rankų ir idėjų. Turim citadelę LKL akademiją, kuri mums labai stipriai padeda ir įgauna labai daug praktikos, žinoma, tame. Mes jiems perleidžiam nemažai irgi darbų ir jie ten tampa finalo ketvertė irgi vadovais mūsų savanorių grupės, kuri būna surinkta būtent tam savaitgaliu. Iš tikrųjų džiaugiamės, kad kasmet sulaukiam būrio savanorių. Kasmet skelbiam atrankas į mūsų renginius ir savanoriai labai noriai iš tikrųjų dalyvauja tose atrankose ir esame dėkingi už tų žmonių įsitraukimą, kai kurie
daug metų tradiciškai pas mus aplikuoja į savo nariavimą Karaliaus Mindaugo taurės finalinio ketverto varžybose, nesvarbu kokie mieste būtų. Tai mes esam už tai jiems labai dėkingi ir jie mums padeda labai daug kur. Tai iš tikrųjų praktikuojasi visi, bet labai džiugu, kad ir Citadelė akademija ten turi tų atsakomybių ir nėra tik darbuotojai kažkokie, bet yra ir vadovai ir kai kuriem pakliūna ir tokie darbai, kurie matosi televizijoje. Tai labai dėl to smagu. Labas vakaras, LRT televizijos žiūrovai. Labas vakaras, Šiaulių arenai susirinkę žiūrovai. Pagaliau Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirtas prasidėjo, šventė, kurios laukiam labai labai ilgai ir smagu čia šiandien būti. Pirmasis Citadelė KMT pusfinalis. Treneris, sveikinu atvykus į Citadelė KMT finalo ketvirtą. Jums ne pirmas toks finalo ketvirtas, jūsų komandai pirmas. Kaip jaučiasi žaidėjai čia atvažiuoti? Man asmeniškai didžiausias iššūkis tai turbūt būna bendraujant su komandom, su treneriais, su komentatoriais ir su visa televizijos komanda, nes viena iš mano funkcijų dar be to, kad esu vienas iš vedėjų, tai yra atsakyti už tai, kas yra ištransliuojama į televizijos ekraną kartu su Mykolo komanda, mes dirbam kartu, tai aš turiu susitarti su komandų vadovais, kada jie atves pakalbinti trenerius, tai kiekvienai komandai reikia sutarti atskirą laiką. Turiu sutarti su krepšininkais ir papasakoti jiems maždaug, koks bus pristatymas ir kaip jiems ten reikės išbėgti ir atsistoti, bendrauti su snaiperių konkursų dalyviais, kada jiems apšilinėti, kur jiems eiti, padėti jiems susiorientuoti. Su televizijos komanda tai iššūkis išdirbti viską, kas yra suplanuota. Turbūt kaip ir kiekvieni renginių organizatoriai ir kaip ir kiekvieni mūsų atlikėjai Lietuvos žvaigždės, kurie daro didelės arenas ir didelius koncertus, visuomet matomai, kad pergyvena ir galvoja apie tam tikras rizikas, ar žmonės susirinks į arenas ar ne. Tai lygiai taip pat ir mes, nepaisant tai yra Šiauliai ar Klaipėda ar Vilnius, mes irgi visą laiką galvojam apie tai ir galvojam, kokias strategijas mums reikėtų nusimatyti, tiek ką mes galėtume miestui parodyti, ką mes galėtume miesto gyventojams patrauklaus parodyti, kad žmonės susirinktų. Tai taip, Šiaulius mes vertinom kaip pakankamai rizikingą miestą, kadangi nebuvom užtikrinti, ar Šiaulių komanda pateks ar ne. Į KMT Final Focus parodė paskui rezultatai, kad jie ir nepateko. Bet iš tikrųjų džiaugiamės, kad šiauliečiai myli krepšinį. Ir ne tik šiauliečiai, bet ir iš visos Lietuvos suvažiavo, nepaisant tam tikrų ribotų apgyvendinimo galimybių, bet visi kažkokiu būdu prisitaikė ir iš tikrųjų išpildė areną. Ir mes buvom laimingi ir patenkinti tuo renginiu ir manau, kad žiūrovams irgi turėjo patikti. Mūsų pačio renginio visą laiką tokia kaip misija, kad žiūrovas ateitų į krepšinio savaitgalio šventę nuo pat įėjimo į areną. Tai jau ten mes visą laiką norim daryti žygiuojant į orkestrą ir žaidimus ir panašiai, kad žiūrovas jisai jaustųsi arenoj ir prie televizijos ekrano maloniai, kad tiek ten, galbūt skirtingi scenarijai, bet jie būtų abiem žiūrovom. Tai pačiai yra svarbiausia. Dabar tik sulaukė perdavimo Šeškus, bet toje padėtyje ir smeigia dar vieną tritaškį Edvinas Šeškus. Vėluoja Margiris Normantas. Manau, kad kaip ir daugeliui Šiauliuose įsiminė ir nustebino tai, kad Jonavos komanda pateko į finalą. Aš manau, kad tai buvo viena iš priežasčių, kodėl tas finalo ketvirtas tapo žiūrimiausias viso istorijoje. Daugiau negu 800 tūkstančių žmonių per televizoriaus ekranų, nes niekas to nesitikėjo. Kažkada KMT šūkis buvo tikėkis netikėto, tai pernai jisai puikiai įtiko ir atgimė tai, kad Jonava pateko į finalą, tai, kad jie nugalėjo Rytą, tai, kad jie finale su Žalgiriu iki paskutinių sekundžių kovojo ir nežinia, kaip baigsis, tai man atrodo, ta intriga sukūrė tą norą neatlipti nuo rungtynių, nuo televizorių ekranų, žiūrėti.
Tai, man atrodo, ta Jonavos kelionė buvo įsimintina. Toks tad buvo Citadelė Karaliaus Mindaugo turės finalo ketvertas 2023 metais. Pirmą kartą Šiauliuose, bet nuojautas užda, kad tikrai ne paskutinį. Sunku, manau, bus nustebint Kauno žiūrovą, nes jis daug ką matęs, išlepęs tikriausiai ir keliantis labai aukštus standartus. Tai mes, aišku, ir patys savo visą laiką keliam tą kartelę kiekvienais metais vis aukščiau, dėl to dedam daug pastangų, planuojam šiais metais iš labai anksti, tam, kad galėtume tą geriausią rezultatą pasiekti. Kauno arena turi tokią pačią dydžio aikštelę krepšinio, niekur jinai nesiskiria. Tai tas yra gerai, bet pati arena, nu, jinai bus didesnė. Tai turim daugiau, kaip pasakyti, erdvės, kur galim kažką padaryti, parodyti, sušviesti. Negaliu atskleisti viską. Palaipsniui galbūt žiūrovai trauksime į Karaliaus Mindaugo taurės finalinio ketverto batalijas visas, bet tikrai turėsime ir šiemet įdomių techninių sprendimų, įdomią šou dalį, dar geresnė negu buvo praeitais metais, su daugiau atlikėjų, su įdomesniais, galbūt žinomesniais veidais. Tai tikėkime, kad mūsų užmanimai išsipildys. Stengsimės padaryti ir įspūdingą renginį ir reginį pačioj arenui, kad atėję žmonės po savaitgalio sakytų, va čia tai buvo. Tai toks mūsų tikslas. Pavardinės žmogus, laimingas žmogus. Prašau kolektyvas, aš jūs labai myliu, tai galite pasirašyti. Kiek jau? Užsidėjau. Ačiū, vyriukai. Gabrieliukai, patiai, reikdavau apsikabinim, patiai, viskas gerai bus. Atvažiuokite visi į Kauną, krepšinę mes tulpą. 1, 2, 3. Gražus renginys, manau, bus labai meniškas. O kaip tais vežimėliais? Vežimėliai vietoj.